Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Jau trečius metus iš eilės man tenka dirbti su šauktiniais į karo tarnybą ir rengti prašymus dėl karo tarnybos atidėjimo. Ir kiekvieną kartą aš iš jų girdžiu vis tą patį klausimą. Kaip geriau pasielgti? Parengtus dokumentus dėl karo tarnybos atidėjimo išsiųsti karo prievolės ir komplektavimo skyriui paštu, ar vis dėlto geriau vykti į vietą ir juos pateikti skyriuje? Iš savo patirties ir iš mano klientų komentarų galiu pasakyti, kad vis dėlto geriau būtų dokumentus išsiųsti paštu, kadangi kiekvieną kartą iš savo klientų girdžiu vis tą pačią pastabą, kad nuvykus į vietą jie buvo atkalbinėjami nuo prašymo dėl karo tarnybos atidėjimo pateikimo ir buvo daromas spaudimas, kad vis dėlto jie eitų atlikti karo tarnybą. Taigi, jeigu yra kažkokių svarbių priežasčių, dėl kurių jūs karo tarnybos atlikti negalite, tai tiesiog parenkite argumentuota, motivuota ir įrodymais pagrįsta prašymą dėl karo tarnybos atidėjimo ir išsiųskite jį karo prievolės ir komplektavimo skyriui paštu. Labai svarbu prašymą dėl karo tarnybos atidėjimo pateikti iki jums nustatyto dokumentų pateikimo termino, kadangi praleidus šį terminą, vėliau jūsų prašymas nagrinėjamas jau nebebus. Na, o jeigu reikėtų mano konsultacijos šiuo klausimu arba mano pagalbos rengiant prašymą dėl karo tarnybos atidėjimo, tai tiesiog susisiekite su manimi elektroniniu paštu info@teisinokonsultacija.lt ir aš mielai jums padėsiu šiuo klausimu. Visus kitus klausimus galite pateikti mano internetinėje svetainėje teisinėkonsultacija.lt ir greičiausiai dar tą pačią dieną gausite mano atsakymą. Aš šį kartą atsisveikinu, kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, jeigu dar nesate to padarę, ir iki susitikimo.